Bičiuliai, labas. Jūs žinot, kad mano pagrindinis tikslas yra suteikti jums, tai yra mano žiūrovams arba mano skaitytojams, iš jūsų, kurie skaito mano knygas, mano elektroninius laiškus, mano sosmediją. Pagrindinis mano tikslas yra suteikti jums naudingos informacijos. Ir naudingos informacijos jums kaip žmogui. Pastaruoju metu aš vis daugiau ir daugiau gilinusi būtent į du aspektus. Aspektas numeris vienas, tai be abejo yra sveikata. Aš pats sveikai maitinuosi turbūt visą savo gyvenimą, kiek aš pamenu, nes mama visada namie gamindavo gerą, sveiką naminį maistą. Šiek tiek galbūt per daug riebalų ten būdavo, kotletukai visokiausiai buvo kepti ant aliejaus ir taip toliau. Bet šiaip visa buvo pas mus ir daug daržovių, ir vaisių, ir uogų ir taip toliau. Ir aš kuo toliau, tuo daugiau propaguoju sveiką gyvenseną, nes aš tikiu, kad gyvenime didžiausias turtas pas mus yra sveikata. Ir aš tai projektuoju į save, aš tai pats propaguoju, mano žmona taip maitinasi, mes maitinam taip savo sūnų, mes perkam kokybiškus jam produktus. Jisai pas mus 2,5 metų amžiaus dabar ir jisai nėra ragavęs nei vieno saldainio, ledų, šokoladuko ar visokių kitokių saldumynų. Pas jį užtat saldumynai yra uogos, vaisiai, įvairūs tokie dalykai, kur nėra pridėtinio cukraus. Aš jums apie tai visą pasakoju. Antras aspektas arba antras dalykas, kurį aš nuolat propaguoju, tai yra savęs pažinimas. Kuo geriau mes save pažinsim, tuo bus geriau. Nes tik tai pažinus gerai save, galima pažinti kitus. Kaip mes galim išauklėti vaikus, jeigu mes savęs nepažįstam ir mes esam patys ne iki galo išsisprendę visų problemų. Mes patys ne iki galo išsiaiškinę, koks yra gyvenimo tikslas arba ką reikėtų daryti, kaip reikėtų elgtis ir taip toliau. Būtent todėl aš visiems rekomenduoju iš pradžių pažinti save kiek įmanoma gerai, po to pažinsit kitus ir padėsit savo vaikams, neišauklėsit jų, bet padėsit savo vaikams pasiruošti realiam gyvenimui. Bičiuliai, aš labai daug laiko praleidžiu prie telefono, prie kompiuterio arba prie iPad'o. Aš labai daug rašau ir labai daug laiko praleidžiu žiūrint tai, ką jūs man rašote, atrašinėt, bendraujant su jumis, rašant laiškus, kuriant video, kuriant va tokius video, rašant tekstus tokiem video, žiūrint visas mokėjimo sistemas, mūsų ZSFIT grupė ir taip toliau. Ir aš dabar noriu su jumis pasidalinti top 3 patarimais, kaip dirbant sėdimą darbą, nesusigadinti savo sveikatos. Jeigu jums patinka šita idėja, būtinai uždėkit like, ir parašykit komentarą, man tai yra svarbiausia, tai yra jūsų grįžtamasis ryšys. Bičiuliai, noriu priminti, kad aš dabar padariau didžiausią dovaną, kurią tik tai galėjau padaryti visai Lietuvai, tai yra atiduodu savo bestsellerio knygos Neadekvatus aš audio knygą, visiškai nemokamai. Užeikit, prašau, į vadimaszizas.lt, įveskit savo elektroninį paštą ir akimirksniu gausite audio knygą asmeniškai nuo manęs dovanų. O mes pradedam. Gerai, patarimas numeris vienas. Kaip matot, aš dabar darbuosiu šiek tiek kitokioje vietoje. Pas mane čia yra monitorius. Visiems rekomenduoju, jeigu jūs daug dirbat prie kompiuterio, naudokit monitorius. Čia yra tik tai monikas. Kompiuteris pas mane MacBook Pro, jisai yra tenais, už nugarį, ir laidas veda ir visas vaizdas yra monitoriu. Kodėl? Todėl, kad jeigu pas jūs yra nešiojamas kompiuteris, tai kad jūs kaip sėdit? Štai taip, galva nuleista, kaklas įtemptas, akis žemai ir jūs va taip atsėdėt. Tai yra labai blogai. Blogai jūsų akims, blogai jūsų kaklui, blogai jūsų nugarai, blogai absoliučiai viskam. Monitorius jums leidžia. Ir kas yra svarbiausia, jūsų žvilgsnis, jūs sėdint, jūsų žvilgsnis, jūsų galva turėtų būti nukreipta tiesiai. Ne taip žiūrėt į vaizdą, bet tiesiai. Manot, pas mane monitorius yra mano akių lygmenyje. Tai yra patogu, neskauda kaklo, neskauda nugaros, neskauda trapecijos, nėra įtemptas kūnas, nėra streso. Tai yra itin svarbu. Dabar monitoriai nėra brangus, žinokit. Už 200 eurų galima įsigyti monitorių. Per HDMI, pas mane per USB-C laidą. Iš savo nešiojimo kompiuterio. Laidas į monitorių, naudokit monitorių ir teisingai nustatykit aukštį. Jisai turi būti jūsų akių lygmenyje. Patarimas numeris 2. Darbo vietoj. Kas yra svarbu, tai yra vat tai, ant ko aš sėdžiu. Tai yra kėdė. Būtinai pasirūpinkit, kad jūsų kėdė būtų tinkama. Nesėdėkit ant paprastų kėdžių. Kėdė turi būti ergonomiška, reiškia, jinai turi būti pritaikyta jums pagal jūsų nugarą, pagal jūsų kaklą ir turi gerai reguliuotis. Štai šita kėdė, aš jums apie ją jau pasakojau.
Aš ją naudojusiu jau daugiau negu pusantrų metų. Jinai yra labai brangi, bet jinai, žinokit, mane išgelbėjo nuo skausmo, nuo nugaro skausmo. Činais yra ir rankoms pasidėti, ir kaklą sureguliuoti, ir apačią sureguliuoti. Ir va šitos vietos jos juda ir jos prisitaiko prie mano nugaro. Suprantat? Čia jums nepaprasta kažkokia tai virtuvės kėdė. Jūs negalit daug laiko praleisti dirbant ant paprastos virtuvinės kėdės. Arba ant paprastos kažkokios tai kėdės. Jeigu jums rūpi jūsų sveikata ir jūsų kūnas ir jūsų visa būklė, įsigykit tinkamą kėdę. Įsigykit būtinai, investuokite. Tai yra superinė investicija. Patikėkit. Tada, kai jūs atsistojat iš darbo vietos ir jums neskauda vakare nugaros apačios arba kaklo, tai yra nuostabus bičiuliai jausmas. Šita kėdė yra iš musonas.com. Rekomenduoju asmeniškai, šita kėdė yra iš ten. Man labai patinka ir visiems savo bičiuliam rekomenduoju ergonomišką kėdę. Parašykit jiems, sakykit, aš esu nuo Zizo, duokit man nuolaidą. O prieš tai patarkit, prašau, ką man reikėtų įsigyti, kokia kėdė man tiktų. Labai svarbus aspektas. Na ir aspektas numeris 3 arba patarimas numeris 3 jums, tai yra ant mano galvos. Vat štai šitas dalykas. Aš kiekvienam iš jūsų rekomenduoju, kiekvienas iš mūsų tikrai daug laiko dabar praleidžiam arba kažkur internete, telefone, iPad'e, kompose ir visur kitur, teliką žiūrit galbūt daug. Nueikit ir nemokamai, jūs kiekvienoj optikoje absoliučiai jūs nemokamai patikrins jūsų regą. Nerekomenduosiu dabar kažkokių tai optikų ir taip toliau, tai nėra reklaminis video iš šitos pusės. Nueikit, sakykit, aš noriu pasitikrinti savo regėjimą ir jums patikrins regėjimą. Beje, testas labai įdomus, aš tikrinus, nepasakysiu kokioj optikoje vėlgi, bet buvo testas įdomus. Ne tiesiog ten kažką pasižiūrėjo per kompiuterį, vis man reikėjo atsakinėti, galvot, ką matau, į kurią pusę kažkas atsukta. 10, 15, 20 minučių ir jums iš karto pasakys, kokios pas jūs yra problemos, o galbūt jų nėra su jūsų regėjimu. Aš turiu nedidelį stigmatizmą, aš pasidariau akinius ir žinokit, pasidariau dar žiemą ir aš negaliu jų nusiimti. Aš turiu dviejus akinius. Šitie akiniai yra skirti darbui kompiuteriu. Kodėl? Todėl, kad jie ir turi pliusą ir jie, kas svarbiausia, turi apsaugą nuo ekranų. Jie yra šiek tiek vos geltonesnės spalvos, kai aš užsidedu, šiek tiek vos gal 5% padidėjo, sakykime, geltonumas mano akise, tai jūs beveik to nepastebėsit, bet tai šitie stiklai smarkiai padeda apsaugoti vat nuo šitų visų dalykų. Nuo monitoriaus, nuo telefono ekrano, nuo iPad'o, nuo kompiuterio, nuo televizoriaus ir taip toliau. Būtinai tą pasidarykit. Netgi jeigu pas jūs bus regėjimas geras, tobulas ir jums nereikės dioptrijos, užsisakykit akinius su tokiais stiklais, kurie apsaugo jūsų akis nuo va šitų visų ekranų. Jūs pamatysite skirtumą per savaitę. Ypatingai jūs pamatysite skirtumą tada, kada ateis ruduo ir žiema, kada anksčiau tamsės, kada daugiau bus va tokios šviesos, ne dienos, o lempinės šviesos. Ypatingai jeigu jūs ofise dirbat, arba pas jūs yra dirbtinė šviesa balta labai, kas yra negerai, ypatingai namie. Jūs pamatysite skirtumą iš karto, kad šitie akiniai pogalais jums tiesiog nuima nuo akių labai daug nereikalingų dalykų ir jūs jaučiatės kitaip. Po tokie trys aspektai, kurie yra labai svarbus. Ir bonus aspektas. Aš su jumis dar pasidalinsiu dar vienu ketvirtu bonus aspektu, kaip dirbant sėdimą darbą prie kompiuterio nesužaloti savo sveikatą ir apsaugoti savo kūną. Patinka šitą idėją? Laikas dar kartą, laikas, jeigu dar nepastatėt prieš tai, ir aš jums duodu bonusą. Dirbti yra ok, būti energingu yra ok, tai reiškia maistas geras, aktyvumas savotiškas ir visa kita. Nepamirškit trečdalio savo gyvenimo, apie kurį mes su jumis jau kalbėjome, ne? Kas tai yra miegas. Miegas yra ne kas kita, kaip atsistatymas. Reikia gerai atsistatyti ir malšinti stresą. Neretai darbas kompiuteriu. Jisai sukuria labai daug streso. Klientai kažkokie tai girzlus, kažkas net rašo, čia su buhalteriais, čia mailas, čia čatas. Pogalais, o kas iš jūsų IT dirba, tai iš vis koduoja ten. Pogalais, kur ta klaida, kodėl nepavyksta ir taip toliau. Labai įtemptas darbas, labai daug streso. Ir aš asmeniškai pažįstu bent 3 IT-šnikus, labai aukštos kvalifikacijos IT-šnikus, kurie vartoja vieną dalyką atsistatymui. Sako, aš ryte atsibundu,
papusryčiauju ir kai tik pradedu dirbti, iš karto tą suvartoju. Ir prieš miegą taip pat, kad gerai atsistatyt, kad smegenys mano pailsėtų ir kad aš galėčiau ramiai pamiegot, atsikelti gerai pailsėjęs ir pradėti vėl darbo dieną. Spėkit, ką jie vartoja ir ką vartoju aš. Tai yra visiškai legalu Lietuvoje, iš karto noriu pasakyti. Tai nėra kažkokie tai narkotikai, tai nėra tai. Tai yra legalus ir ypatingai naudingas dalykas mūsų organizmui. Tai yra CBD aliejus. Apie Go Green Hemp kompaniją aš jums pasakoju prieš tai keliuose video. Amerikietiška kompanija, ant dėžutės yra parašyta Proudly made in the USA. CBD ekstraktas arba kanapių ekstraktas, kiekvienam iš jūsų rekomenduoju. Apart visų tų privalumų, kurios turi, tai yra stiprus antioksidantas, padeda kovoti su nuovargiu, su stresu, malšina įtampą, labai daug įvairiausių privalumų. Užeikite į gogreenhemp.lt, pasiskaitykit ten, nu tiesiog jūs pamatysit tokį didelį sąrašą ir jūs sakysit, kaip aš prieš tai apie tai nežinojau, arba kodėl prieš tai sakė, kad tai kanapės, taigi čia tik tai rūkimas, čia tik tai tie degvilai rūko, čia tik tai tas, ta. O aš nežinojau, kad tiek daug privalumų. Taip, CBD yra ne ta medžiaga kanapėse, kuri apsvaigina jūs. CBD yra ta medžiaga, kuri padeda jūsų organizmui kovoti su nereikalingais dalykais. Stresu, visais laisvaisiais radikalais ir taip toliau. Tai yra itin, itin svarbus dalykas. CBD jūsų niekaip neapsvaigins. Niekada negalvokit, kad šitas apsvaigęs visas, lėtai kalbantis ir CBD turi kažką bendro. Nieko bendro neturi. Ta medžiaga, nuo kurios apsvaigsta žmonės, parūkius, tai yra THC. Šitos medžiagos čia nėra. Čia tik tai yra ta veiklioji medžiaga, kuri padeda atsistatyti ir padeda jūsų organizmui malšinti nuovargį ir stresą. Būtinai dabar užėkite į gogreenhemp.lt, apsižvalgykit, aš jums rekomenduoju štai tokius lašiukus. Yra įvairiausios koncentracijos. Pas mane yra pipirmėtės ekstrakto skonio ir 2000 mg. Aš pusę pipetės ryte, pusę pipetės vakare. Bomba. O pipirmėtė, jūs žinot, mėtos tas kvapas arba kažką suvalgot mėtinio, iš karto atlaisvėja jūsų kvėpavimo takai, iš karto geriau kvėpuojasi. Vat šitas variantas su pipirmėčiu yra bomba. O kas yra dar geriau, tai gogreenhemp.lt užėję, apsidairę, įsidėję prekes į savo krepšelį, būtinai tai padarykit. Įveskite nuolaidos kodą ZIZAS ir asmeniškai nuo manęs jūs gausite 10% nuolaidą jūsų apsipirkimui ir visada turėsite 10% nuolaidą visiems produktams iš JAV Go Green Hemp. Štai tokie vat buteliukai, graži pakuotė, iš kitos pusės parašyti visi privalumai. Eco-friendly, trečioji laboratorija, third party tested, laboratorija tyria, kuri yra nepriklausoma nuo gamintojų, tai yra itin svarbu. All natural, be GMO, gluten free, non-intoxicating ir taip turiu, visi privalumai. Gogreenhemp.lt. Bičiuliai, kas yra svarbu? Turint sėdimą darbą, ir aišku, ne tik, yra svarbu ir aktyviai leisti laiką, pasportuoti bent jau 20-30 minučių per dieną pajudėti. Žiūrėkit savo mitybą, būtinai sveikai maitinkitės, būtinai, daugiau gerkite vandens. Atkreipti dėmesį tokias smulkmenas atrodo, kaip akiniai, kaip kėdė, kaip tinkamas akių lygyje monitorius išdėstytas ir taip toliau. Ir atsistatymas, tai yra miegas, atsistatymas ir nerimo arba streso malšinimas. Su jumis buvo Vadimas Zizas, susimatysim kituose video. Iki.